Taigi Evangelija pagal Luką, 8 skyrius, nuo 4 iki 15 eilutės. Susirinkus gausiai miniai ir žmonėms iš visų miestų skubant pas jį, jis kalbėjo palyginimu. Sėjėjas išėjo sėti savo sėklos. Jam besėjant, vieni grūdai nukrito palei kelią, buvo sumindžioti, ir padangių paukščiai juos sulesė. Kiti nukrito ant uolos ir išdygę nudžiuvo, nes trūko drėgmės. Kiti nukrito tarp erškėčių ir tie, kartu išaugę, nusmelkė juos. O dar kiti nukrito į gerą žemę ir išaugę davė šimteriopą derlių. Tai papasakojęs, jis sušuko, kas turi ausis klausyti, te klauso. Jo mokiniai paklausė, ką reiškia šis palyginimas. Jis atsakė, jums duota pažinti Dievo karalystės paslaptis, o kitiems jos skelbiamos palyginimais, kad žiūrėdami nematytų ir girdėdami nesuprastų. Palyginimas, štai ką reiškia. Sėkla yra Dievo žodis. Palei kelią tai tie, kurie klausosi. Paskui ateina velnės ir išrauna žodį iš jų širdies, kad jie netikėtų ir nebūtų išgelbėti. Ant uolos tai tie, kurie išgirdę žodį, su džiaugsmu jį priima, bet neturi šaknų. Jie, kurį laiką tiki, o gundimo metu atkrinta. Sėkla kritusi tarp erškėčių, tai tie, kurie išgirdo. Bet toliau eidami buvo nusmelkti rūpesčių, turtų bei gyvenimo malonumo ir neduoda subrendusio vaisiaus. Nukritusi į gerą žemę sėklą, tai tie, kurie klauso žodžio. Išsaugo jį tyroje ir geroje širdyje ir duoda vaisių kantrumu. Amen. Pasimelskim. Dangiškasis Tėve, mes prašom, kad tavo žodis mumyse formuotų tą širdį, kuri priima tavo žodį, klauso tavo žodžio ir savį subrandina vaisių. Mes meldžiam Dievę, kad pamokytų mūsų šitų dalykų, patrauktų mūsų dėmesį, keistų mūsų širdis, transformuotų mūsų gyvenimus, perkeistum juos savo garbį ir savo šlovį. Prašom to mūsų viešpaties Jėzaus vardu. Amen. Prisėskim visi. Taigi, šiandien pakalbėsime apie tai, kaip reikėtų klausytis Dievo žodžio. Vienas pamokslininkas yra pasakęs iš šitos vietos pamokslą, kaip reikėtų klausytis pamokslo. Kaip žmogus turi klausytis pamokslo. Taigi, pasimokykim, bet trumpai padarysim šiokį tokį diskursą ir pasižiūrėsime dar į vieną eilutę arba keletą eilučių, kurios buvo prieš tai, kurias perskaitė Lina. Taigi nuo pirmos eilutės yra pasakyta, Jėzus keliavo per miestus ir kaimus pamokslaudamas ir skeldamas Dievo karalystės gerą naujieną. Su juo buvo 12 ir kelios moterys, išgydytos nuo piktųjų dvasių bei ligų. Marija vadinama Magdalietė, iš kurios buvo išėję 7 demonai, Erodo prievaizdo Huzos žmona, Joana, Zuzana ir daug kitų, kurios jiems tarnavo savo turtu. Taigi, šiek tiek, labai trumpai, kelios mintys. Moters vaidmuo. Lukas atkreipė dėmesį, kiti evangelistai į tai mažiau kreipė dėmesio, arba taip neakcentuoja. Primenu, Lukas visą laiką kreipė dėmesį atstumtuosius. Moteris tuo metu, toj kultūrai buvo atstumtosios. Jos neturėjo lygiaverčio vaidmens visuomenės gyvenime. Evangelija, Kristaus Evangelija atperka tą atstumtą socialinę grupę. Atperka, įtraukia, Kristus atstato moters vaidmenį.
Žiūrėkim, labai trumpai, tiesiog, kaip Evangelija atstato individų asmenų gyvenimus. Žiūrėkit, su juo buvo 12 ar kelios moteris išgydytos nuo piktųjų dvasių bei lygų. Marija, vadinama Magdalietė, iš kurios buvo išėję 7 demonai. Ne? Įsivaizduokim žmogų, kurį buvo apsėdę 7 demonai. Sunku pasakyti, kaip tai galėjo atrodyti tas gyvenimas, bet piktoji dvasia netina atnešti supergalių žmogui, padaryti Spider-Man'u arba kažkokiu kitokiu superherojumi, tai nagriauti, naikinti, nužmoginti asmenį. Ir Jėzus atperka asmenį, individą. Jėzus atperka žmogų, atperka sugriautą, suluošintą likimą ir gyvenimą. Koks be būtų žmogaus gyvenimas ir likimas, kaip jis be būtų nuodėmės, socialinių veiksnių, psichologinių veiksnių sulaužytas, Kristus ateina ir atperka. Ta žmogų suklijuoja, atstato, perkuria iš naujo. Tokia yra Jėzus Evangelija, toks yra Viešpats. Ir lygiai taip pat, sako, daugelis kitų moterų, tai kalbam apie grupę, apie socialinę grupę, kaip moterys. Taigi labai, labai įdomi pastaba, dar viena pastabėlė, kurią norėčiau pasakyti, kad tarnavimas Kristui nėra stichinis tarnavimas, kaip širdis. Dažnai mes taip galvojam, kad Dievui tarnauti mes turim įdami tokios emocijos. Gūsio. Jeigu kažkas labai gerai per labdaros koncertą mums pašneka, mes tada paukojam 5 eurus, galbūt 3 kart 5. Bet jeigu nešneka ir neaukojam, jeigu jaučiu labai didelį palengvėjimą, kažkaip pozdena drugelį pilvę, jeigu nebėgu į tualetą, tada aš padarau kažką gero. Bet taip nėra. Žiūrėkit, mes matom, kad tarnavimas Jėzui buvo organizuotas. Įsivaizduokit. Sako, vaikščio Jėzus savo mokinys apaštalais. Tai pagalvokime apie paprastą elementarų dalyką. Ar esat darę valgyti 13 vyrų? Nu, suaugusių vyrų. Ne dabartinių kapučino gerėjų, kur tu gali tiesiog kavos užsakyti ir jie bus laimingi sausainių pakelį ir jie 2 dienas galės gyventi iš to. Bet normalių vyrų, kurie pavalgo. Reguliariai ryte ir vakare. Ir jau suprantam, kad čia yra ištisa tarnystė. Žiūrėkime, labai gražiai sako, kad su juo aikščio Erodo prievaizdo Huzos žmona Joana. Tikėtina, čia mes prielaidą keliam, kad ta moteris matė, kaip tvarkosi prievaizdas Erodo namuose. Matė vadybos, administravimo, turto valdymo principus. Ir tuos principus atnešė Jėzaus tarnystė. Tarnavimas Kristui, tarnavimas bažnyčiai nėra tik tai emocijų lydimas. Bet tai protingas. Dievas nori, kad mes atneštumėm savo profesinės žinias, savo administracinius valdymo, organizavimo, vadovavimo principus į bendruomenę. Ir tokiu būdu tarnautumėm Kristui. Tai tokia trumpa remarka. Čia galima būtų apie tai daugiau kalbėti, apie tai daugiau medituoti, apmastyti, bet tai galit pagalvoti apie save. O, kokius aš turiu profesinius gebėjimus? Kokius aš turiu savo amato įgūdžius, kuriuos galėčiau panaudoti Dievo karalystėje? Nes Jėzus tai darė, jo tarnystėje tai vyko. Aplinkyje buvę žmonės tarnavo tom dovanom, tomis dovanomis, kurias turėjo. Lygiai šiandien ir mūsų gyvenime. Bet ateikim prie tos minties, kurią aš surašęs. Karalystė plinta žodžiu, ne kalaviju. Labai gerai komentuodama šį palyginimą pasakė Timothy Kelleris, kad sako, Jėzus karalystės plitimui pavaizduoti nenaudoja Seno testamento įvaizdžių, pavyzdžiui, tokių kaip kūjis, kalavijas ar ugnis. Nes visi tie įvaizdžiai buvo Seno testamento įvaizdžiai. Dažnai Jėzus net nenaudoja labai naujų įvaizdžių, jis paimdavo senas Seno testamento metaforas ir jas naujai pavaizduodavo. Bet jis paima sėklą. Ir sako, tai yra žodis. Taigi būtent žodžiu, o ne jėga yra karalystė plečiama. Čia liečia mūsų istorija, nes pas mus į mūsų šalį krikščionybė atėjo kalaviju ir jinai taip neteina. Tokiu būdu jinai nėra paskelbiama, tokiu būdu tai ne karalystė savo, tai politinė struktūra, socialinė, nežinau, socialinė struktūra, bet ne evangelija, ne Dievo karalystė. Dievo karalystė ateina tuomet, kai yra skelbiamas žodis, kai žmonės klauso žodžio, kai žmonės priima žodį ir kai žmonės paklūsta žodį, tada karalystė pradeda viešėti. Piteris Midas yra pasakęs, kad karalystė plečiasi tuomet, plečiasi giliu atsivertimu, o ne paviršutinišku pasikeitimu.
Ne tuomet, kai mes kažkas mūsų gyvenime įvyksta, mes išmokstam kažkokių tai veiksmų, dalykų, ritualų ir tarsi mes sakom, o, vat, mano, aš tapau krikščionimi, aš esu krikščionis. Kryželį pasikabinam, pasikrikštėm, pasitiruojam kažką, rūbus, kalbą savo pataisom. Tai nėra Dievo karalystės ženklas. Dievo karalystės ženklas yra gilus esminis atsivertimas. Prisiminkim, minios bėgo paskui Jėzų, troško Jėzaus, bet veikiau ne paties Jėzaus troško, bet jo daro mus stebuklų. Judas Iskariotas buvo prilipęs prie Jėzaus, net buvo pašauktas būti apaštalu, bet jis pinigus mylėjo labiau negu Jėzų. Tikras atsivertimas yra, Dievo karalystės plitimas yra tikras atsivertimas, radikalus pokytis, esminis, giluminis pasikeitimas asmenybės. Ir dar viena mintis. Šis palyginimas mums atskleidžia tokią mintį, kad karalystė ne visur skleidžiasi. Mums atrodo, o karalystė taip ateina, va, pasikrikštė Lietuva, visi tapo krikščionys. Kai kas skaičiuoja, kiek milijardų yra krikščionių. Sako, nu, tai šita šalis krikščioniška, šmaukšt visą gyventojų skaičių į krikščionybę sąrašą ir metą. Taip galitėm nemažai milijardų priskaičiuotų krikščionių. Bet Evangelija atskleidžia kitą tikrovę. Rūstesnė gal tikrovė, bet realistinė. Kad kokia be būtų gera žinia apie Jėzų. Kokia jinai būtų priimtina ir geroji naujiena apie Jėzų Kristų. Ne visi nori priimti. Daugelis žmonių išgirsta, įsigilina, neįsigilina, bet ir taip ir nepriima tos Evangelijos žinios. Kaip C.S. Lewis'as yra pasakęs, vieni žmonės sako Dievui, tai būna tavo valia. Bet kitiems žmonėms Dievas sako, tai būna tavo valia. Vieni žmonės išgirsta Evangeliją ir sako, tai būna tavo valia ir jie pasiduoda Dievui ir jo žodžiui. Bet kitiems žmonėms Dievas sako, tu nori eit savo keliu, tai būna tavo valia, eik savo keliu. Ir palieka žmonės jų pačių valiai. Ir Jėzus iš tikrųjų čia pakankamai radikaliai kalba. Ir jeigu mes jau peršūkmėm palyginimą apie keturias dirvas ir pamatytumėm įvykį, kuris nutinka 19 eilutėj, pas Jėzų atėjo motina ir jo broliai, bet negalėjo prieiti prie jo per minę. Jam pranešė, tavo motina ir broliai stovi laukia ir nori tavimi pasimatyti. O jis atsakė, mano motina ir mano broliai tai tie, kurie klausosi Dievo žodžio ir jį vykdo. Taigi Jėzus parodo, kad jis būrė naują šeimą, jis būrė naują bendruomenę, kuri bus apjungta ne kažkokiais giminystės kūno ir kraujo ryšiais, ne giminystės linija, bet klusnumu Dievo žodžiui. Visi jie paklus Dievo žodžiui. Jėzus sako, ryšiai, kūno ir kraujo ryšiai, nepaveldės Dievo karalystės. Tik tai klusnumas Dievo žodžiui. Dievo žodis, jo klausimas ir vykdymas tampa esminiu faktoriumi, kaip mes tampame Dievo karalystės žmonėmis. Štai kodėl Evangeliją mes turim skelbti kiekvieną kartą, kai susirenkam. Kiekvieną sekmadienį mes turim skelbti Evangeliją. Gerą žinę, kad kiekvienas atsiverstume. Kodėl mes turim skelbti Evangeliją savo vaikam, kad vaikai gimsta krikščioniškoj šeimoj, arba kai šeimoj yra kažkas vienas išpažįstantis krikščionybę, jokių garantijų nėra, kad tas vaikas tampa krikščionimi. Atvirkščiai, visos garantijos, kad tas vaikas nėra krikščionis. Jis turi įtikėti, jis turi išgirsti žodį ir turi asmeniškai jam paklusti, pavesti save ir tuomet jis tampa Dievo šeimos dalim. Taigi žiūrėkim toliau, kaip mums reikėtų klausytis Dievo žodžio. Timothy Kelleris sako tokį dalyką, kad yra trys testai, kuriais turėtume tirti save, kaip mes klausomės Dievo žodžio. Ir parodo ketvirtą kelią, koks būtų tas idealus variantas. Taigi tie trys testai. Pirmas dalykas, kad mums reikėtų saugotis, kad neklausytumėm Dievo žodžio kieta širdimi. Palei kelią, 12 eilutė, tai tie, kurie klausosi, kaip pamokslavimas Dievo žodis,
Paskui ateina velnės ir išrauna žodį iš jų širdies, kad jie netikėtų ir nebūtų išgelbėti. Žiūrėkime, gali būti toks dalykas, kad tie žmonės reguliariai klausosi Dievo žodį. Gali būti toks dalykas, kad tie žmonės nuolat girdi, kai skelbiamas Dievo žodis, kai skaitomas Dievo žodis, kai pamokslaujamas Dievo žodis. Greičiausiai, kad tie žmonės net intelektualiai, protiškai supranta, suvokia istoriją švento rašto, supranta palyginimus, esmę, žino, kur kas yra parašyta ir taip toliau. Bet vienas esminis dalykas, kad jie neleidžia, kad tas žodis įeitų jų širdį ir pasiektų esmę, kad pradėtų kalbėti asmeniškai į jų gyvenimą. Jie žino, žinau, skaičiau, žinau, kur parašyta, bet jie neleidžia, kad tas žodis prakalbtų į juos asmeniškai, kreiptųsi į mane, apšviestų mane, kalbintų mane, man kalbėtų ir mane veiktų. Taigi, pirmas įspėjimas, kad mes turim saugotis, kad mūsų širdis nebūtų tokia, aš žinau viską, man viskas aišku, aš jau turiu atsakymą į tai, kas yra ten parašyta. Tas neretai vyksta su tais, kurie ilgesnį laiką yra tikintys, ir jie galvoja, kad jie viską žino. Nieko naujo nebepasakysi bažnyčiai, tik Dievo žodį, o aš tiek metų esu bažnyčiai. Bet iš ties, jeigu širdis nėra kieta, tu klausai kiekvieną kartą Dievo žodis skamba nuostabiai. Nes tai yra gyvas žodis, ne, kuris kreipiasi į žmogaus širdį. Antras testas, antroji dirva, sakykim taip, ne, tai kad neklausytume Dievo žodžio paviršutiniškai. 13 eilutė. Ant uolos tai tie, kurie išgirdė žodį su džiaugsmu į priimą, bet neturi šaknų. Jie kurį laiką tiki, o gundimų metu atkrinta. Taigi žiūrėkim, paviršutiniškumas. Klausom Dievo žodžio, būna matydus, bet visą laiką mūsų dėmesio centre esame mes patys. Aš esu dėmesio centre. Mano paties interesas yra dėmesio centre. Aš klausau Dievo žodį ir aš galvoju, va, mano gyvenime dar taip sunku, dabar ką man Dievas sako, va. Ir aš niekaip negaliu biški abstrahuotis, atsiriboti, šiek tiek klausyti, ką jis kalba. Ne viskas kalba man, ne viskas čia apie mane yra. Dažnai, kai pastebima, tie žmonės į Jėzų žiūri kaip į aprūpintoją, kaip į pagalbininką, padėjėją, kuris turi man padėti. Man yra labai blogai, man labai blogai, ir Jėzus man turi padėti, Dievas man turi padėti, bažnyčia man turi padėti. Aš kenčiu, dėl to Dievas man turi padėti. Aš kankinys, kuriam reikia pagalbos. Ir nesuvokiu Evangelijos esmės, kad aš nusidėlis, kuriam reikia atpirkimo. Evangelijos esmė, kad mes esam nusidėliai, kurie pražūstam ir kuriam reikia atpirkimo, o ne tik tai žmonės, kuriam reikia socialinio darbuotojo. Ir čia esminis skirtumas, kad mes klausom Evangeliją labai paviršutiniškai. Nugraibam tai, kas mums svarbu, tai, kas mums asocijuojasi, tai, kas mums tinka, patinka, kur mus padrasina, kur mus įkvepia, kur tik biški nerimo kelia, mes nebegirdim, man nekalbėjo. Nekalbėjo, tu neklausai galbūt Dievo žodžio. Taigi mes turim pagauti esmę. Turim pagauti esmę, kaip tekstas, kaip raštas, kaip pats Dievas kreipiasi į kiekvieną iš mūsų. Aš esu nusidėlis, kuriam reikia išganimo. Ir jeigu žiūrėkim, kaip yra, jeigu aš esu suaugęs vyras, einu gatvėje ir matau vaiką, kuris kažkaip nesamoningai elgiasi, ar ten kažkas nutinka jam. Man jis nepažįstamas vaikas, aš jį pakeliu, padarau, padrasinu ir viskas. Bet jeigu tai mano vaikas, aš jį ugdau ir aukliu, gali būti, kad mes ilgai kalbėsim ir jam nepatiks tas pokalbis. Nes aš kalbėsiu ne tik apie tą situaciją, kuri įvyko, bet apie priežastis, kodėl jis atėjo į kažkokią kvailą situaciją, kodėl jis įbėgo į gatvę, kodėl jis taip neatsakingai elgėsi, ką jis apskritai čia veikia, nedaro namų darbų ar panašiai. Aš kalbėsiu daug sėtingiau, daug giliau ir iš esmės norėsiu pergysti jo gyvenimą. Nes man jis labai rūpės. Aš noriu, kad jis išauktų doras, tinkamas vyras. Taip lygiai taip pat. Jeigu mes esam
Jeigu galvojam, kad mes esame tik tai tie, kuriems reikia pagalbos iš viešpaties, mes vieną paketą paimam iš Jėzaus, bet jeigu mes suprantam, kad mes pražuviai esam be jo, mums reikia jo viso, mums reikia, kad jis perkeistų mūsų gyvenimus. Iš esmės. Taigi antroji dirva kalba apie tai, kad mes turim saugotis paviršutiniškumo. Saugotis, klausant žodžio, paties savęs. Paties savęs. Taip, lietuvių kalba. Trečiasis testas. Saugotis, kad nesiklausytume Dievo žodžio padalinta širdim. Kad mūsų širdis nebūtų suskilusi. Sėkla, 14 eilutė, kritusi tarp peškėčių, tai tie, kurie išgirdo, bet toliau eidami buvo nusmelkti rūpešių, turtų, bei gyvenimo malonumų ir neduoda subrendusio vaisiaus. Žiūrėk, čia labai svarbus momentas, kad taip, jie klauso Jėzaus ir jie sako, o, man labai rūpi Jėzus, bet man rūpi ir daug kitų dalykų. Aš noriu subalansuoto gyvenimo. Yra kažkokie dalykai, rūpešiai, taip toliau, aš turiu dirbti, nu, ten turiu siekti karjeros ir panašių dalykų. Yra turtai, aš turiu jų turėti ir panašiai, aš trokšti jų, svajoju apie tai. Mes svajojam, kas būtų, jeigu laimėtume milijoną. Nieko tupesnio dalyko, nieko bukesnio negali būti, kaip svajot apie milijoną išlošta. Nieko bukesnio nėra. Čia kaip pasisotinti sapnų, kad sapnuoji, kad valgai. Atsibundi tik apsilėtą pagalvę, nieko daugiau. Jokio sotumo, jokios realybės, nieko tikro. Malonumai. O, vis tiek, mes vieną kartą gyvenam. Tarptautinės Biblijos vertimo komentatoriai kalba apie tai, kad Jėzus išryškina tris pagrindinius stabus, kurie yra mūsų gyvenime. Dievo žodis išryškina stabus. Rūpešiai, turtai ir malonumai. Įsitraukti rūpešius nuo ryto iki vakaro. Atsikeli ryte, mašina, kaip konvejeris, sukasi galva. Ką padaryti, kaip elgtis, kas bus, kaip dėsis, karas, ekonomika, investicijos, nusipirkau saulės baterijos, nenusipirkau saulės baterijų, nesumokėjau, imti išsimokėjimų, neimti. Ir visai, kad tik apie tai galva sukasi, niekada nėra laiko ir galimybės, niekada nėra erdvės Dievo žodžiui tarpti mano gyvenime. Nėra pauzės, kad Dievo žodis tiesiog galėtų būti apmastomas, būti suprantamas. Net sekmadienį mes netrandam laiko ateiti bažnyčią, pavyzdžiui. Ne, žmonėms būna problema. Turtai. Koks kablys yra mumyse siekti geisti turtų. Turėti kažką, pamatai, užsigeidi, pamatai, išgirsti, pačiupinėjai, paragauji ir galvoji, koks tai dalykas. Ne? Visi tie dalykai, Jėzus mums kalba, kad visi šitie stabai, ne tik tai, kad tie žmonės turi tuos stabus. Mūsų žmogiškoji prigimtis, jinai linkusi visus tuos dalykus garbinti kaip Dievas, siekti jų kaip Kristaus. Dar labiau. Ir jie kaip gamtoj besigrumiantis tarpusavyje augalai, jie nori nustelbti viską. Jie auga, plečiasi, keroja ir naikina konkurentą visą laiką, agresyviai, be sustojimo. Ir Jėzus sako, jei tu leisi šitiem dalykam klestė, jei tu šitie stabai bus svarbus tavo gyvenime, jeigu tu jų neravėsi, jeigu savęs nekryžiuosi, jeigu neleisi, kad Dievo žodis ateitų ir kaltų tau į širdį, tiesiai į dešimtuką, jeigu tu neišpažinsi, jeigu netversi savo ausų, jeigu netversi savo širdies ir neleisi, kad žodis gydytų, apkaltintų, sužeistų, vestų prie kryžiaus ir gydytų, tai nustelbs meilę man. Vieną dieną meilė Jėzui skambės kaip naivinė sąmonė. Kaip laiky kažkai taip anekdotą. Bairis. Ne, negali būti rimtai. Ne, čia mitas. Netikras reikalas. Bus nususęs augalėlis, kuris stovės didelių pušų paunksmiai. Nes geiduliai, rūpėšiai, turtai, malonumai, jie bus viską nustelbę. Užaugę, suklestėję, išsišakoję, įsišaknyję. Ir neleis užaugti meilės Kristui. Jėzus svarbu, bet visi kiti dalykai irgi turi savo vietą. Jėzus sako, kad tokia širdis, toks gyvenimas, toks santykis į Kristų, toks santykis į jo žodį, toks santykis į patį Dievą neduos jokio vaisiaus.
nepadalinta širdis. Kur jis sako, man, žinai, reikia subalansuoti. Sėkmės balansuojant. Jėzus sako, tai nepavyks. Jėzus sako, tai neįmanoma, nesubalansuosi. Tu turi visą ką sakyti. Taip, mes turim daryti pareigas, mes turim rūpintis, taip mes turim dirbti, taip mes turim uždirbti, taip mes turime pasilsėti ir malonumas nėra Evangelijos priešas, bet visai, ką mes sakom, Jėzus Kristus yra didžiausia mano meilė ir aistra. Sakom, rūpešiais, bet kai atsisėdam, atsistojam šlovinti viešpatį, sakom, pamirškim rūpešius. Nesusitvarkiam gyvenimo, nesusidėliojam visko. Galbūt ir nesusidėliosim, bet viešpatie Jėzų dabar mes šlovinam tave. Tebūnie. Tebūnie, gal kažkas sugrius, gal kažkas nebus labai gerai. Galbūt neuždirbsiu visų pinigų, galbūt nesudalyvausiu visuose malonumuose, neparagausiu visų patiekalų ir dalykų, nes nukeliausiu visas gražiausias vietas, bet viešpatie Jėzų, aš myliu tave. Ir tu mano didžiausia aistra. Tu mano didžiausia meilė. Tai Kristus kalba. Ir galiausiai viešpas mums parodo apie tą perkeistą širdį, tą ketvirtąją dirvą. Koks yra tas tinkamas klausimas Dievo žodžio? Kaip mes turėtumėm to žodžio klausyti? Mes turime leisti, kad Dievo žodis įsiskverbtų į mūsų širdį. Perkeistų ir transformuotų mus visus. 15 eilutė. Nukritus į gerą žemę sėklą, tai tie, kurie klauso žodžio, išsaugo jį tyroje ir geroje širdyje ir duoda vaisių kantrumu. Taigi, žiūrėkim, tai žmonės, kurie leidžia, kad Dievo žodis įkristų į tą širdį, toks krikščioniškas išsireiškimas, į mano asmenybės šerdį, tai, kas aš esu, mano supratimo centrą, taip, kaip aš samprotau ir mastau, aš leidžiu, kad Dievo žodis ten įsiskarptų ir šaknytųsi manį. Ir kad jis keistų. Nes kažkur Dievo žodis man būna nebepatogus. Ir aš sakau, viešpatie, aš veikiau mokysiuosi pagal tavo žodį. Mąstyti ir gyventi. Ir tokie šeši dalykai paminėti. Tuo 15 eilutėj, kaip ta sėkla, jinai, ta gera dirba su to žodžiu elgesi, arba kaip ten saveikauja. Tai pirmas dalykas, kad jin klausosi žodžio. Žinot, kaip asmeniškai pasakytos informacijos, mes galim klausytis. Dažnai aš, kadangi dėstu studentam, manęs beveik visą laiką klausosi studentai, bet testai ir egzaminai parodo, kad ne visai klausosi manęs studentai, nes būna, kad jie nesuprato, aš sakau, va tai buvo pasakyta, pirmą kartą girdžiu. Aš paskaitosi, dėšiu paskaitosi. Klausosi, žinot, kažkas kaip pasako, Ramūnai, ateik čia na ir iš karto sureaguoji. Nes kažkas paminėjo tavo vardą. Visi vizduokit, jūs esat oro uoste, kažką ten darot. Ir per garsiaklį pasako, tavo vardą paminėjo, sako, greit prie vartų, iš kur iškrenda lėktuvas. Tu pasižiūri, pražiopsojau savo lėktuvą. Bet informacija į tave asmeniškai nukreiptų, klausai dėmesingai. Iš karto tavo dėmesys pagautas. Tu klausai, tarytum, tai asmeniškai tau būtų pasakyta. Klauso tų žodžių. Dėmesingai. Tarytum, asmeniškai kalbamo žodžio. Svarbaus ir reikšmingo. Antras dalykas, sako, jį saugo jį, tai yra brangina. Mano pavyzdžiai iš kelionės. Kai tu keliauji svetimą šalį, du dalykus labiausiai brangini – pasą ir piniginę. O visa kita, ten visai čemodanais nebūsi apsikarsęs visą gyvenimą, visą laiką. Tai bent jau sakai, pasas, piniginė, kad būtų, bent jau tiek. Ir tu brangini. Eini, aš buvau įsidėję, aš eidavau, viską žiūri, tie yra, gerai tie yra. Žiūriu, viskas gerai, galiu toliau, gerai, toliau, pasižiūriu. Nėra, oi, nei tą kišenę įsidėjau, yra, viskas gerai. Branginti, saugoti, tai reiškia visą galvoti, ar aš dar turiu, ar aš dar nepamečiau to, kas esmė. Mes galim būti kaip voverės. Voverės turi instinktą slėpti šitą maistą, bet jos pamiršta. Jos turi instinktą slėpti, bet atminties, kur padėjo, neturi. Jie slepia visur rieštus, visokius giles ir visokius daiktus. Bet neprisimena, kur prislepia. Tada visokie kiti ten gyvūnai valgo tai, ką voveris prislepia.
mes pašaukti esam saugoti, branginti ir visą laiką galvoti, palauk, ar aš dar klausau Dievo žodžio. Nes mūsų nuotaikos sviruoja, mūsų aktyvumas dėl Dievo būna pakilėtas ir paskui būna nusėdęs. Viskas mums tampa vieną dieną šiek tiek miglota, nelabai tikra. Bet ta tikroji širdis, ta teisinga širdis yra ta, kuris sako, aš saugau ir branginu, net jeigu dabar neturiu jėgų labai būti aktyvus ir proveržiai skaityti Dievo žodį, labai daryti kažkokių iš didelių žygdarbių, bet aš sakau, Viešpatie Jėzau, tai kaip tu kreipėsi mane, man tai svarbu reikšminga, man tai svarbu, tavo žodis man svarbu, ar būsiu bažnyčioje, galbūt ne viską suprasiu, galbūt nieko nesuprasiu, bet aš vis tiek branginu tai, aš branginu tai, ką tu sakai. Kiti dalykai, aš iš karto du rodau, tyra širdis ir gera širdis. Dabar kažkas iš jūsų pasakys apie mane čia. Pakelkit ranką, jokauju, kas galvot, kad apie jūs čia pasakyta. Nekelkit rankos, nereikia. Trys pakėlė žmonės, gerai, jokauju, nepakėlė niekas. Žiūrėkim, pasakysiu liūdną dalyką, kad dėja, jeigu aš esu ištikimas evangelijai tarnas, aš turiu sakyti, kad mes šito tikrai neturim. Mes neturim nei tyros, nei geros širdies. Evangelija mums sako, Biblija mums kalba, kad mūsų širdis yra bloga. Nėra nei gera, nei tyra. Kad mūsų širdis yra sukta ir klastinga. Kad mes negalim pasitikėti savo svarstymais, kai mes svarstom ir samprotavom. Dievo žodis sako, nepasitikėk svarstymu, kaip tu pats samprotauji, nepasitikėk savim. Ne tai, kad juo, anuo, priešu, neprieteliu, biški draugu ar labai draugu. Sako, net savim negali pasitikėti. Nes mes negalim perprast savo širdies kėslų. Jinai kaip slidi gyvatė, kaip ungurys, jinai pastovi sukinėjasi, vartos ir keičiasi. Mes negalim nei apie save, nei apie kitus tinkamai spręsti. Jeigu mes sąžininkai, pasiekim, kiek kartų mes klydom spręsdami apie kitą žmogų. Turi vieną nuomonę, vieną įspūdį, praeina kuris laikas, žiūri, kaip aš klydau, kaip iš esmės aš klydau, svartydamas apie tą žmogų. Taigi, nuodėmė, savanaudiškumas, psichologinės gynybos, taip viską iškraipo, kad mes negalim tos realybės ir tikrovės suvokti. Viską, mūsų širdis, mūsų pačių širdis, ne, jį tą nuodėmę, jie, ne, bet mano patie širdis, viską persuka ir išverčia taip, kad jai būtų naudinga tuo metu. Ir Evangelija mums sako, čia Evangelija tikrovė. Jeigu jūs tai žaidžia, Evangelija jūs tai žaidžia. Ir turi šiek tiek žaisti, turi šiek tiek užgauti. Evangelija sako, o kokie faini jūs visi, kaip gerai, aš pamačiau gerą širdį tavo Ramūnai, nu karočia, kaip gražu. Nieko ten ne, pamatė kiaulių viedrą, baisų kažkokį piktų motyvų sašlavyną. Štai kokia mūsų širdis yra. Ir tik Jėzus gali mūsų širdis perkeisti. Tik jis jas gali ištyrinti. Ir tik Jėzus gali mūsų širdis padaryti geromis. Kristaus kaip ganytojo lazda, jo žodis ir mokinystė, gali širdį išgydyti iš mirtinos ligos, kas yra nuodėmė ir savanaudiškumas. Būtent, kai mes pasiliekame Dievo žodyje, Evangelija gydo mūsų širdis. Evangelija tyrina mūsų širdis. Tai nėra duotybė, kurią mes turim. Tai yra dalykas, kurį mes įgyjam. Kelionėje su Kristumi. Niekas pas Viešpatį neteina su gera širdimi. Bet jeigu mes pasiliekame su Viešpačiu, mūsų širdis tyrėja ir tampa geromis, geresnėmis. Taigi Jėzus mums reikalingas ne tik tai tam, kad padėtų mūsų išorinėse kovose. Išlaikyti egzaminą, gaut darbo vietą, O padaryti kažką tarnystę atlikti, siekiant tikslų, savirealizacijos ir panašiai. Nes tai atrodytų pagoniška. Jėzus mums reikalingas, kad mus išgelbėtų nuo mūsų pačių. Kad Jėzus mums reikalingas, kad išgelbėtų nuo pragaro, kuris yra mūsų širdyse, mūsų mąstyme, mūsų asmenybės nariuose. Taigi, Evangelija mums suteikia
perkeitimą iš aukštybių, atgimimą. Ir tai viskas nesibaigia šituo, nes mes atgimstame, kaip patikime, mes gauname naują širdį. Bet to irgi neužtenka, tik tai šito. Nes reikia, kad dar pasikeistų mūsų įpročiai, mąstymas, vertinimai ir šitie dalykai keičiasi iš lėto. Veikiant Evangelijai, veikiant Evangelijos žodžiui. Dėl to paskutiniai žodžiai yra labai svarbus. Taigi, prieš paskutinis yra neša vaisių. Taigi, ne vienas, 16 iltai sako, žiūrėkit, po palyginimo Jėzus, ne vienas uždegė žiburį, nepožė jo indų, nekiša po lovą, bet stato žibintuvą, kad įeinantis matytų šviesą. Žiūrėkit, kaip uždegta liepsna teikia šilumą ir šviesą. Taip ir žmogus, kuris pasilieka su Dievo žodžiu ir leidžia Dievo žodžiui keisti jo mąstymą, jo elgesį, formuoti jo gyvenimo būdą. Tiksliau, lygiai taip pat tas principas vyksta, kaip uždegta liepsna teikia šviesą, taip ir žmogaus širdis priėmusi Dievo žodį keičiasi į nešvaisių. Tai yra dėsnis, tai yra neišvengiamas rezultatas. Neįmanoma uždegti laužo ir padaryti taip, kad jo nesimatytų. Jeigu tu uždengsi jį, jisai nustos degti. Jeigu kiši po lovą, kaip sako, nu, degs lovą. bus daugiau liepsnos. Nepaslėpsi jo, neišvengiamai. Taip ir su šituo dalyku, su Dievo žodžiu. Jeigu mes įleidžiam jį į savo širdį, neišvengiamas pokytis. Ne pat žmogus tai daro. Bet Dievo žodis transformuoja žmogaus širdį. Genetinis kodas esantis sėkloje keičia patį žmogų. Žiūrėkim, ūkininkas pasėja pavasarį sėklą, va, jūs to sėsit, kas turi darželį kokį, kažkas darželio neturi, o šitam balkone prisėja visokių dalykų ir jūs augina. Pasėsit sėklą, nebus taip, kad pasėsit sėklą ir tada sakysit, o reikia skaityti mokslinius straipsnius, nes jeigu neskaitysiu, jeigu kažkur ritualų netliksiu, jeigu nevaikščiosiu aplinkui, sėklą neuždygs. Tai turiu kalbėti, išpažinti kažką, turiu pasėjusiu agurkėliu, kad jie užaugtų. Nieko neturi daryti. Esminis dalykas turi laistyti ir avėti pikžalės. Pati sėkla, pati genetika esanti joje pradeda transformuoti ir keisti ir nešti vaisių savo metu. Vaisius bus savaime į sėklą kris ir bus puoselėjama. Kažkas jos nenustelbs. Nu ir galiausiai, kantrumas. Viskas ateis, tik ateis negreitai. Negreitai. Kai aš įtikėjau Kupiškį, po metų kitų įtikėjo vienas jaunas vyrukas, nu toks prisijungė prie bažnyčios ir jisai labai norėjo aukti kaip krikščionis. Tada kažkaip buvo tokia tema ir pokalbė apie tai, kaip krikščionis auga. Tai trys svarbiausi dalykai krikščioniai, kad auktų. Melstis, skaityti Dievo žodį ir skaityti arba klausyti krikščioniškas knygas arba klausyti pamokslus. Taigi jis norėjo greitai aukti, nes jautėsi biški toks pirmoje klasėje, o mes jau buvom kokie, jau gal pusantrų metų įtikėjai, įsivaizduokit, tokie jau sentikiai. Ir tada jis norėjo mus pasivyti ir tada jisai atsėsdavo vienu metu, pasileisdavo kasetę, klausydavo pamokslą, atsiversdavo Bibliją, skaitydavo ją ir melsdavosi. Nu, kad greičiau auktų tiesiog. Nes tie pusantrų metų augo, bet jeigu aš iš karto viską darysiu, tada aš užauksiu per pusę metų, pusantrų metų augimo tempą. Nepavyko. Nesuveikė. Neišeina pagreitinti dalykų. Kartą nuėjęs į sporto salę, netapsi sveikesnis. Ir fiziškai pajėgesnis. Greitai auga rabarbarai. Greitai. Varnalėšos dar greičiau auga. Įspūdingai užauga. Bet ažolai, klevai, žmonės auga iš lėto. Lygiai taip pat Dievo žodis poveikį daro iš lėto. Jėzus įspėja, Jėzus sako, čia reikia kantrybės. Neišina tikėtis greito pokyčio. Taip, žmogus gali staiga pasikeisti, atgimimas į pum, kažkoks sprogimas būna. Bet reikia viso žmogaus transformacijos, mąstymo, savęs suvokimo, suvokti, kaip, ką reiškia, kas yra Dievas, kaip jį mylėti ir kaip artimą mylėti. Čia ištisa kelionė, tu turi subręsti. Ir jeigu norime matyti Dievo žodžio efektą ir vaisių savo gyvenime,
mums reikia, klausykim, čia svarbu, mums reikia ilgo, nuoseklaus ir klausnaus gyvenimo su Jėzumi. Ilgo, nuoseklaus ir klausnaus gyvenimo su Jėzumi. Mes turim klausyti Dievo žodžio, vykdyti jį ir ilgą laiką tai daryti. Ir tada duos efektą. Kaip tie vaistai, kurie būna. Duoda efektą tik tuomet, kai mes ilgai juos vartojam. Evangelija lygiai taip pat. Tik tuomet, kai mes nuolat pasiliksime Dievo žodį ir ilgai jame pasiliksime, kai leisime, kad jisai formuotų, po truputėlį formuotų, keistų, apkaltintų, vėl ir vėl primintų esminės pamokas, nesminės pamokas, šalutinės pamokas, vėl ir vėl primintų esminės, šalutinės pamokas ir kitas ir taip toliau, ilgainiui mumyse subręsta vaisius. Kelios pamokos mums, beveik trys lapai, bet keturios pamokėlės. Aš jau baigiu. Labai svarbu mokymas, brangiai. Labai svarbu mokymas, kurio mes klausom. Labai svarbu, ko mes klausom. Turim būti dėmesingi ir labai, labai dėmesingi. Man neramu, iš tikrųjų man labai neramu, nes Lietuvos bažnyčioje yra labai daug nesveiko mokymo. Lietuvos evangeliniai labai daug nesveiko mokymo. Žmonės klauso vėjų, keistų mokymų. Tai netikro, neteisingo Dievo žodžio aiškinimo, bet keisto Dievo žodžio. Jis paprastai būna labai efektyvus, būna labai emocingas. Tu klausai, tau gali net ir šiurpai pagaugais gali nueiti, bet jis nebūna ištikimas Dievo žodžio aiškinimas. Dėl to turim būti labai dėmesingi, kas mūsų mokytojai. Mus keis tik teisingai, klusniai, teisingai interpretuotas Dievo žodis. Mūsų nekeis emocijos, kažkokie keisti mokymai, psichologinės su krikščionybė sumaišytos technikos. Nekeis, mus keis tikras Dievo žodis, evangelijos žinia, žinia apie Kristų, apie kryžių, apie atgailą ir tikėjimą į jį. Dėl to aš labai, čia aš įspėju kaip pastorius, įspėju, neklausykim keistų mokytojų. Jeigu jūs dvejojat ir nežinot, pasiklauskit mūsų bažnyčios vyrus, pasiklauskit manęs, jeigu galvojat, ką man reikėtų klausyti. Paklauskit, kas būtų naudinga, kas būtų naudinga, ką naudinga būtų skaityti, kad jūs bręstumėt ir auktumėt, o nebūtumėt klaidinami. Aš atsimenu, kai aš įtikėjau, buvau labai jaunas, man buvo 16 metų, ir ten buvo visokių knygų, mes buvom ištroškę su draugais, skaitėm viską, ir buvo keistų kažkokių tai straipsnių dalykų, kurie šiandien dieną vertina, aš galvoju, tikrai blėniai, tikrai nesąmonės. Keisti mokymai, bet kažkaip jie prasiskverbė čia iki Lietuvos atėjo ir mes skaitėm, jie keldavo nerimą, siaubą, keistus kažkokius tai dalykus. Kartais jie mus nukreipdavo kažkokius jausmus labai stipriai, bet ne į Dievo žodį. Aš tam tikrą prasme prašvaičiau laiko, savo laiko dalį. Kažkuriais atvejais aš sugadinau santykius su žmonėm dėl to, kad aš klausiau to mokymo. Jis darė poveikį mano gyvenime, neigiamą poveikį, negrįžtamą poveikį. Nes laikas praėjo negrįžtamai. Santykiai subirėjo negrįžtamai. Dėl to tai nėra juokas. Dievas iš savo malonės davė man grįžti atgal į tiesą. Bet tam reikia atgilos ir nuolankumo. O aš matau, bažnyčių nėra nuolankumo. Nes tada žmonės, tada sako, tu pastoriu, karočia, čia tavo nuomonė. Būkim nuolankus, biški bijokim Dievo žodžio ir žiūrėkim, kas mūsų mokytojai. Kaip jie gyvena, koks jų gyvenimo kelias, kokia jų gyvenimo pabaiga. Ir taip toliau. Taigi, kas yra tavo mokytojas? Labai svarbus dalykas. Antras dalykas, ką aš norėčiau pasakyti, tai kad mokykimės klausyti Dievo žodžio kaip asmenys, kaip šeimos ir kaip bendruomenė. Mokykimės klausytis Dievo žodžio. Kurkim tą kultūrą, Dievo žodžio klausimo kultūrą. Kaip žmogus, kaip šeima, jeigu aš turiu šeimą ir mes esam krikščionis, ir kaip bendruomenė. Pasikalbėkim namuose apie tai, ką mes skaitėm Dievo žodį, ką klausėm sekmadienį. Štai šiandien grįšit namo, jeigu turit daugiau nei vieną krikščionį namuose, pasikalbėkit, ką išgirdai, ką Viešpats tau kalbėjo, kur tave apkaltino, kur tave pamokė, koks tavo didžiausias iššūkis, dėl ko galima būtų melstis, kas tave padrasino. Aptarkim tai, branginkim tai, vertinkim, prisiminkim tai. Aptarkim grupelėse, kai susirenkam, kaip tikintieji.
permastykim asmeniškai. Asmeniškai permastykim. Užsirašykim mintis. Ir paskui permastykim, kaip Dievo žodis kreipiasi į mane. Melskimės pagal Dievo žodį. Ar kai skaitom, ar kai klausom. Kad Dievo žodis apšviestų mane. Kad Dievo žodis įgalintų mane. Kad Dievo žodis atnaujintų mane. Kad Dievo žodis apkaltinęs įtikintų ir perkeistų mane. Trečias dalykas, aš sakiau greitai, stengiuosi. Neatsikalbinėkime, nebūkime išmintingesni už Dievo žodį. Neturėkim tą tūkstančių žodžių paaiškinimų. Na, bet žinai, bet mano atveju, šitoje situacijoje, ne, bet žinai. Papraktikuokim tylą. Kai klausom Dievo žodį, papraktikuokim tylą. Paskaitom Dievo žodį, pabūkim tyloj. Paklausom pamokslą, pabūkim tyloj. Neskubėkim aiškinti. Neskubėkim kritikuoti, interpretuoti. Neskubėkim įkišti savęs į tą žodį, į tą situaciją, teisintis. Tiesiog leiskim pabūti tyloj. Jeigu būnam grupeliai, leiskim kitiems, kad pakalbėtų. Ir pamatykim, ko aš nepastebėjau. Kaip kurioje vietoje aš esu galbūt aklas, kažkur neįgalus išgirsti. Ir kaip Dievas gali man patarnauti, būnant tyloj. Paskaitau skaitinį, apmastau, vėl paskaitau, dėkoju Dievui už tai, prašau, kad Jis mane sustiprintų ir įgalintų taip gyventi. Pabūti tyloj, neskuboj ir panašiai. Neatsikalbinėkim. Viešpats sako, būk dėmesingas man. Jeigu nebūsi dėmesingas, neturėsi santykio su manimi, Kristus sako. Jeigu nebūsi dėmesingas mano žodžiam, tu neturėsi santykio. Tu nemyli manęs. Jei myli mane, tu dėmesingas mano žodžiam. Ir aš vieną pavyzdį pasakysiu. Toks filmas yra Trumano šou. 98 metais padarytas filmas. Su Jim Carrey vadina aktorius pagrindinis. Ir filmas yra apie tai, kad vaikas dar prieš gimimą jis jau filmuojama šou. Dar gimstantį jį filmuoja šou ir rodo visas pasaulis žiūri, kaip jis auga. Tas vaikas net nežino, kad jisai filmuojamas, kad tai nėra tikras gyvenimas, kol kad tai tikras gyvenimas, bet tai yra šou. Jisai gyvena, užauga, baigia mokyklą, susitokia, gyvena. Ir kažkas jo gyvenimo pradeda strikti šiek tiek. Kažkokie dalykai parodo, kad kažkas tai netikra viskas yra. Jis turi žmoną, atrodo, viskas gražiai nušlifuota, bet gyvenimas kaip pelėkau, tai kažkokia, kaip narvelis. Ir jisai vienu metu, apžiūrėdamas savo vestuvinę nuotrauką, pastebi tokį dalyką, kad kai žmona, iš tikrųjų tai yra aktorė, pasveikina savo vyrą bučiniu, jį laiko sukryžiuotus pirštus. Tai netikra. Ir jam duoda atsakymą. Čia viskas netikras pasaulis. Tai netikras pasaulis, tai netikri santykiai. Ta žmona nėra mano žmona, jinai aktorė, kuri atlieka vaidmenį. Jėzus, Evangelija sako, yra mūsų jaunikis. Ir jis kreipiasi į mus ir sako, mano sūnau, mano dukra, klausyk mano žodžių. Jei tu myli mane, tu klausysi mano žodžių. Ir tikras atsakymas, aš sakai, taip viešpatie Jėzau. Visi šitie čiurikai rodo, kad mes neklausom Dievo žodžio. Mes turim savo nuomonę. Mūsų nuomonė svarbesnė negu jo. Tai yra sukryžiavusių pirštų ženklas. Mes ne. Sakom, taip, aš krikščiu, taip, aš myliu Jėzų, taip, aš tikintis, labai man svarbi bažnyčia. Bet iš tikrųjų ten per padidimą stiklą yra matoma tikroji mūsų širdis. Viešpats Jėzus sako, viskas pamatys ilgainiui, eigoj. Jeigu laikai čiūri, kad nebus nieko, ant posūkio, ant išmėginimų, ilgoj distancijai išaiškės, kad tu buvai tik taip paviršutiniškas žmogus. Aktorius, bet netikras mylimasis. Dėl to viešpats kviečia mus tikriems santykiams ir ryšiams, tikrai bendrystį, tikram asmeniniam intimumui su juo. Klausyk, viešpats Jėzus per savo žodį kalba tau, šneka tau. Jis kalba ne iš aukšto, kalba ne viešai, kalba asmeniškai tau, negėdindamas, bet norėdamas tave perkeisti.
norėdamas tave padaryti kitą. Pasirodo, aš tris dalykus norėjau pasakyti, ne keturis. Čia ir paskutinis. Taigi, pakilkim, brangiai, kad melstumės. Dangiškasis tėve, aš kviečiu savo brolius ir seseris atgailauti ir išpažinti Dievę savo nuodėmes. Kad mes kartais gyvenime laikom tuos čiūrikus ir neklausom tavęs dėmesingai, Viešpatie Jėzau. Atleis man, kai aš nedėmesingai su pasidalinusia širdim tavęs klausau, kai neklausau labai rimtai, atleis mano broliam ir sesėm. Meldžiu Viešpatie, savo žodžiu kreipkis į mus, į kiekvieną čia esantį žmogų. Kreipkis į tuos, kurie pašventė savo gyvenimą tau. Kad jie atnaujintų savo ryšį su tavim. Kreipkis į tuos, kurie galbūt dar neapsisprendė, nežino. Ir te išgyvens jie tą intimumo ryšį, kad tu Viešpatie, kaip jaunikis kreipiesi į nuotaką, kaip mylimasis į mylimąją, kaip Viešpats atpirkėjas į tą gelbstimą sielą. Meldžiu, kad mūsų širdis degtų meilę tau, Dieve. Ne vidmainiškai, ne dėl kitų pasirodymo, bet prieš tave ir tau. Meldžiu, kad tavo žodis gyventų mūsų širdyse, įsišaknytų, keistų, formuotų mus, vestų ją atgalą, apgėdintų kažkur, kur mes darom gėdingus dalykus. Ir vėl vestų ją atgalą į santykio su tavim atkūrimą ir atnaujinimą. Ir ilgainiui brandintų vaisių. Tavo pažinimo vaisių, Viešpatie, neįtikėtina vaisių, kuris pamaitins daugelį šalia esančių, kuris apreikš Kristų kitiems žmonėms. To meldžiu mūsų Viešpaties Jėzaus vardu. Amen.